Sveiki, malonu, kad tokią šaltą dieną prisijungėte prie mūsų pirmosios transliacijos iš Nacionalinės Martyno Mažvydo bibliotekos mini studijos. Ir mūsų šios transliacijos tema yra portalo Europeana pristatymas. Tai aš esu Gabija Dukšaitė, Nacionalinės bibliotekos projektų vadovė. Ir taip pat mūsų mini studijoje yra ponia Sandra Leknickienė, kuri yra mokslinė sekretorė Nacionalinės bibliotekos ir vėliau prie mūsų prisijungs panelė Laura Šimkutė. Taigi mūsų transliacija bus sudaryta iš trijų dalių. Pirmoje mes papasakosime bendrai apie portalą Europeana, apie jo istoriją. Antroje dalyje jau praktiškai jums parodysime, kaip naudoti šiuo portalu, kaip rasti ieškomą informaciją. O trečioje dalyje mes pasistengsime atsakyti į jūsų visos laidos metu pateiktus klausimus. O klausimus jūs galite pateikti šiame puslapyje. Adresas yra toks: www.bibliotekospazangai.lt pasvirasis brūkšnelis klausimas.asp.x. Taigi, manau, galime pradėti nuo pirmosios mūsų transliacijos dalies, tai yra bendro portalo pristatymo. Ir šioje vietoje norėčiau perduoti žodį savo kolegijai Sandrai, kuri jums apie tai ir papasakos. Taigi, sveiki, Sandra. Sveiki. Labą dieną visiems. Šios dienos mano pristatymo tema yra Europeanos istorija. Norėčiau jums trumpai papasakoti apie Europeanos kūrimosi pradžią, apie eigą, taip pat pristatyti šiek tiek Europeanos turinį ir papasakoti apie įdomesnes sukurtas Europeanoje paslaugas ir taip pat pristatyti įdomesnius produktus. Europos skaitmeninės bibliotekos kūrimą inicijavo 6 Europos valstybių vadovai. Jie kreipėsi Europos komisiją, ragindami kurti virtualią biblioteką ir taip sudaryti galimybę susipažinti vienoje vietoje su Europos mokslo, žinių ir kultūros paveldu. Šią iniciatyvą iš dalies sąlygojo ir interneto paieškos lyderio Google pradėtas masinis dokumentų skaitmeninimas bei virtualios bibliotekos Google Books kūrimas. Europos komisija pritarė Europos šalių vadovų iniciatyvai ir palaimino skaitmeninės bibliotekos kūrimą, suteikdama tam nemažą finansavimą bei visokeriopą politinę paramą. Jau 2006 metais į Europeanos sukūrimą įtraukiamos Europos nacionalinės bibliotekos. Bibliotekų vaidmuo buvo nepaprastai svarbus tiek pradžioje, tiek ir visus kitus metus. Reikėtų taip pat pabrėžti, kad bibliotekos buvo ir lieka vienos iš iniciatyviausių kultūros paveldo institucijų Europoje. 2007 metais į Europeanos kūrimą įsijungė muziejai ir archyvai. Europeanos turinys nuo 3 milijonų dokumentų 2008 metais išaugo iki beveik 20 milijonų 2011 metais ir šiais metais turėtų pasiekti 22 milijonus dokumentų objektų. Europos skaitmeniniai bibliotekai vardą Europeana padovanojo prancūzai. Ir galima sakyti, kad jų dėka Europeana ir atsirado. 2008 metais prasidėjo didžioji Europos skaitmeninės bibliotekos kelionė. Ir savo pirmajam pasirodymui internete buvo pasirinktas Van Gogo žinomo paveikslo vaizduojančio gana panešiotus batus motyvas. Šiandienos transliacijos pabaigoje jums parodysime vaizdo klipą pristatantį Europeanos kelionės pradžią. Europeanos portalas su savo turiniu ir paslaugomis pradėjo veikti 2009 metais. Nors pristatytas jis buvo 2008 metų lapkričio 20 dieną Briuselyje, dalyvaujant Europos šalių kultūros ministrams ir kitiems aukštiems pareigūnams. Inauguracija buvo triukšminga, bet kartu ir netikėta. Pirmą dieną, neatlaikęs nepaprastai didelio vartotojų antplūdžio, portalas tiesiog užstrigo. Tačiau be abejonės greitai buvo pataisytas, o jame atsirado daug tikrai gerų dalykų. Tai ir daugiakalbės sąsajos, laiko skalė, sukurta galimybė su turiniu ne tik susipažinti, bet ir juo dalintis.
Patobulinta Europianos portalo sąsaja pristatyta 2010-aisiais, tokią ją mes matome ir šiandien. Europiana dabar. Joje yra sukaupta virš 20 milijonų skaitmenintų dokumentų. Į Europianą duomenis teikia apie 30 duomenų tiekėjų. Taip pat Europianos kūrime dalyvauja apie 1500 institucijų, 200 partnerių. Nuo pat 2005 metų iki šių dienų Europiana vykdė ir vykdo 23 projektus. 2011 metais Europianoje buvo 3 milijonai unikalių virtualių lankytojų. Ir šiuo metu prie Europianos kūrimo dirba 35 etatiniai darbuotojai. Pati Europianos būstinė yra įsikūrusi Niderlandų karališkoje nacionalinėje bibliotekoje Hagoje. Taip pat norėčiau atkreipti dėmesį, kad Europiana nėra talpykla. Ji dokumentų nesaugo, o tik suteikia prieigą prie kitose institucijose saugomų dokumentų. Daugiausia Europos skaitmeninėje bibliotekoje yra vaizdinių dokumentų. Tai nuotraukos, plakatai, vaizduojamojo meno dalykai. Trečdalių turinio sudaro tekstiniai dokumentai, knygos, periodiniai leidiniai, rankraštiniai dokumentai, archyviniai dokumentai. Mažiausiai Europianoje yra vaizdo ir garso dokumentų. Tačiau artimiausių metų jų turėtų ženkliai padaugėti, nes jų patalpinimas į Europianą yra įtrauktas į visus šiuo metu vykdomus projektus. Pagal laikotarpį didžiausią dalį dokumentų sudaro 18-20 amžiaus dokumentai. Europianoje galima rasti ir daug įdomių dalykų. Kaip juos surasti, papasakos mūsų kolegė Laura, o aš norėčiau atkreipti dėmesį keletą įdomesnių vietų. Pirmiausia, siūlyčiau susipažinti su pirmąja vartotojų sukurta virtualia paroda, pristatančia populiarų 20 amžiaus Art Nouveau stilių. Taip pat yra įdomi ir reikšmingiausia Europos raštijos dokumentų ekspozicija, kurioje yra pateikta ir 80 Lietuvos knygų, pradedant pirmąją lietuvišką knygą Martyno Mažvydo katekizmų. Praėjusiais metais pristatyta gana įdomi paroda apie vestuvių papročius rytų Europoje. Nepaprastai įdomi ir pirmojo pasaulinio karo dokumentų paroda. Tai taip pat gyventojų kurtas turinys. Praėjusiais metais didžiausiose Vokietijos miestuose vyko šio turinio rinkimo kampanijos. Gyventojai buvo kviečiami ateiti ir atnešti karo laikotarpį liūdienčius daiktus, pasidalinti prisiminimais, papasakoti pačių išgyventas ar iš kitų išgirstas istorijas. Praėjusią savaitę man teko dalyvauti konferencijoje, vienoje iš Europianos konferencijų, ir iš tikrųjų ten buvo parodyta šitos kampanijos keletą iliustracijų, tai galiu tik taip pasakyti, kad gyventojai tikrai labai aktyviai dalyvavo ir nešė įvairiausius dalykus, pradedant šalmais, antpečiais, įvairiausios ginkluotės net atnešė. Žodžiu, kampanija tikrai buvo vykusi. Kviesčiau taip pat pasižiūrėti ir dokumentinį filmą, kuris pristato šią kampaniją ir šį turinį Europianoje. Kalbant apie Europianos turinį, reikėtų pasakyti, kad didžiąją dalį ten esančių dokumentų pateikė prancūzai. Taip pat vienos iš pirmaujančių šalių yra Vokietija, Niderlandai, mūsų kaimynai Lenkai. Europos skaitmeninėje bibliotekoje galima rasti ir Lietuvos dokumentus. Pirmeiviai yra Lietuvių literatūros ir tautosakos institutas. Jie pateikė senųjų lietuvių liaudies dainų įrašus. Dokumentinį ir rankraštinį paveldą pristato Lietuvos bibliotekos. Lietuvių liaudies meno kūrinius į Europianą patalpino Lietuvos muziejai. Lietuvos centrinės valstybės archyvas pateikė Europianą gana įdomią skaitmenintą Lietuvos dokumentiką. Taip pat artimiausių metų Europianą turėtų papildyti ir daugiau lietuviškos medžiagos. Pirmiausia, tai mūsų dokumentai saugomi virtualios elektroninio paveldo sistemos portale e-paveldas. O 2013 metais Lietuvoje, Estijoje ir Latvijoje
vyks turinio surinkimo kampanijos, kurių metu kviesime gyventojus pateikti dokumentus, liūdijančius 1989 metais trijose Pabaltijo respublikose organizuoto Baltijos kelio įvykius. Ši kampanija vyks Lietuvai gana svarbiu metu, kuomet mūsų šalis pirmininkaus Europos Sąjungai. Tai tiek Europianos istorijos. Labai kviečiu visus likti su mumis ir taip pat prašau Lauros toliau tęsti mūsų transliaciją. Dėkome poniai Sandrai ir primename, kad jeigu turite klausimų, juos galite užduoti šiame puslapyje www.bibliotekospažangai.lt klausimas.asp.ir. Ir man atrodo, mes jau turime klausimą poniai Sandrai. Taigi mūsų klausė Audronė iš Anykščių bibliotekos. Iš 3 milijonų lankytojų kokią dalį sudaro vartotojai iš Lietuvos? Sunku pasakyti, nes iš tikrųjų reikėtų turbūt pasižiūrėti Europianos, na, jau praeitų metų ataskaitas. Tai aš turbūt poniai Audronijai atsakysiu atskirai elektroniniu paštu, pasižiūrėjusi, radusi šitos duomenis. Gerai, tai labai dėkoju poniai Sandrai ir dabar mes išeisime į trumpą pertraukėlę, po kurios jau grįšime su kitu mūsų studijos svečiu. Sveiki. Taigi mes jau vėl grįžome prie mūsų transliacijos ir norėtume pristatyti kitas mūsų studijos svečią, tai yra panelė Laura Šimkutė, kuri yra Nacionalinės Martyno Mažvydo bibliotekos informacijos centro darbuotoja. Ir jinai jau papasakos, jau praktiškai parodys, kaip naudotis portalu Europeana, kaip ieškoti informacijos šiame tinklapyje. Taigi, sveiki, Laura. Sveiki dar kartelį. Taigi, aš jums parodysiu Europeanos paieškos galimybės ir visi pamatysime, kad naudotis Europeana yra lengva, patogu ir netgi panašu į Google. Taigi, pradėkime. Štai, atsidarykime interneto naršyklę ir jos laukelėje europeana.eu įrašykime europeana.eu. Ir štai matome mes pagrindinį Europeanos puslapį, kuris yra pirmasis ir visuomet pamatysime jį. Taigi, iš pradžių aš jūsų pažindinsiu su pagrindinėmis portalo funkcijomis, tuomet detaliai paaiškinsiu, kaip atlikti paiešką, kaip ją susiaurinti ir kaip gauti ieškomų dokumentų. Pristatysiu virtualias parodas, kurias galima aplankyti Europeanoje, paaiškinsiu, kaip galima naudotis Europeanos socialiniuose tinkluose Facebook, Twitter'e, kaip skaityti Europeanos tinklaraštį bei naujienlaiškį. Ir pabaigoje parodysiu, kaip galima susikurti savo asmeninę paskyrą šiame portale ir joje saugoti rastus dokumentus ir pasižymėti kitas naudingas nuorodas. Taigi, štai čia yra visos pagrindinės funkcijos, apie kurias dabar šiek tiek aš jums ir papasakosiu, tačiau iš pradžių noriu paminėti, kad mes galime ir Europeaną pasikeisti kita kalba. Štai čia viršuje, paspaudę rodiklytę, mes matome kalbų sąrašą. Tarp jo yra ir lietuvių kalba, štai čia. Tačiau šiandien mes lietuvių kalbos nesirinksime, nes iki galo nėra išversta. Daugiausia, tikslingiausia ir teisingiausia Europeaną yra naudoti anglų kalbą. Tačiau ateityje tikimasi, kad galėsime sėkmingai naudotis ir lietuvių kalba. Taigi, štai čia yra mygtukas Home, kurį visuomet paspaudę sugrįšime į pirmąjį puslapį. Mygtukas Explore. Čia jau galime pamatyti ir daugiau funkcijų. Tiesiogiai iš čia mes galime patekti į virtualias parodas, surasti dokumentus, kurie yra naujausiai įkelti Europeanoje, surasti dokumentus pagal tiekėją, tai yra institucija, kuri saugo dokumentus, ir pagal laiko juostą, tai yra pagal datą, angliškai timeline. Mygtukas Help. Čia yra gausų patarimų ir rekomendacijų, kaip teisingiau ir tikslingiau atlikti paiešką, kaip susiaurinti rezultatus, kaip naudoti filtravimo rodiklius, bei pateikiami dažniausiai užduodami klausimai. About us. Čia yra pagrindinė informacija apie tai, kaip Europeana susikūrė, kas ją sukūrė. Follow us. Tiesiogiai iš čia mes galime patekti į tinklaraštį, į naujienlaiškį ir į socialinius tinklus Facebook bei Twitter'e. Ir čia yra minėta asmeninė paskyra My Europeana. Apie visas šias funkcijas aš pristatysiu eigoje.
O štai čia yra pagrindinė paieškos eilutė, kurią visuomet ir naudosimės. Taigi, pradėkime savo pirmąją pažintį su Europiana. Įveskime į paieškos eilutę žodį Lietuva. Vos tik pradėję rašyti, mes matome ir kitų pasirinkimo variantų, iš kurių galima pasirinkti, kurį tik norime. Tačiau šiuo atveju pasilikime tie žodžiu Lietuva ir spausime mygtuką Search. Tuo jau gausime rezultatus, palaukime šiek tiek. Ir štai matome daugybę rezultatų. Matome, kad jų yra virš 7000. Ant kiekvieno iš jų, užvedę su pelyte, mes pamatome juodą langelį, kuriame yra pateikiama informacija apie šį dokumentą. Tai yra data, pavadinimas ir institucija, kuri jį saugo. Prie kiekvieno iš šio rezultato mes matome ir apačioje mažą simbolį. Šiuo atveju tai simbolis reiškintis tekstuką, tačiau tekstinį dokumentą, tačiau šių simbolių yra 4 rūšių. Visi jų paaiškinimai yra štai čia apačioje. Matome, kad gali būti 4 rūšių dokumentai. Paveikslas arba nuotrauka, tekstas, tai yra knyga arba žurnalas, arba kitas rašytinis dokumentas, video, tai čia yra filmuota vaizdinė medžiaga, bei sound, tai yra garsinis failas. O štai čia yra filtravimo rodikliai, kuriuos galime naudoti, norėdami gauti kuo tikslesnius rezultatus. Matome, kad galime susiaurinti pagal dokumento rūšį, pagal kalbą, pagal datą, pagal šalį, pagal autorių teisų apsaugos rūšį bei lygį, bei pagal tiekėją, tai yra institucija, kuri saugo dokumentą. Na ir pabandykime paiešką susiaurinti. Paspauskime Image ir tarkim pasirinkime lietuvių kalbą. Matome, kad kalbų yra įvairių, bet pabandykime lietuvių kalbą. Paspaudžiame ir laukiame rezultatų. Kažkaip lietokai veikia internetas, matyt labai daug prisijungusių. Štai gavome jau šiek tiek mažesnį rezultatų skaičių ir pamėginkime kurį nors iš šių paveiksliukų pasižiūrėti iš arčiau. Tarkim štai šį pirmąjį. Spauskime su juo ant jo kairiuoju pelės klavišu ir mes patenkame į štai šio medinio švilpuko aprašą. Mes matome, kas jį sukūrė. Matome, kas tai yra per daiktas, kas jį saugo. O norėdami patekti į instituciją, kurį jį saugo, mes turime dar kartelį kairiuoju pelės klavišu paspausti ant paveiksliuko. Ir štai mes patekome į Lietuvos muziejų virtualias parodas. Čia jau matome daug išsamesnę informaciją. Štai tokiu būdu mes galime ir surasti dokumentus. Grįžkime į pradinį puslapį ir pamėginkime surasti įvairių tipų dokumentus. Na ir pavyzdžiui, paieškokime paveikslo su saulėlydžio vaizdu. Parašykime anglišką žodį sunset, kuris ir reiškia saulėlydis. Spaudžiame mygtuką vėlgi search. Pasirinkame, kad ieškome paveikslo. Ir štai gavome vien tik paveikslus ir išsirinkime kurį nors vieną apžiūrėti iš arčiau. Spaudžiame vėl kairiuoju pelės klavišu lygiai taip pat kaip ir darėme prieš tai. Patenkame į aprašą ir matome, kad aprašas yra anglų kalba. Tačiau mes galime jį išsiversti į lietuvių kalbą, paspaudę šią rodiklytę, ne tik į lietuvių kalbą, į bet kurią iš jų esančių. Tačiau, kadangi čia yra internetinis vertėjas, jisai labai tiksliai to ir neišvers visų žodžių. Tačiau jeigu jūs verčiate iš kokios nors tikrai nežinomos kalbos, keli lietuviški žodžiai galbūt ir padės jums suprasti esmę. Taigi spaudžiame ant paveikslėlio, norėdami patekti į instituciją, kur jį saugo. Ir štai mes matome visą paveikslėlį su pilnu aprašu. Grįžkime į pradžią, vėl spaudžiame mygtuką Home ir pamėginkime surasti tekstinį dokumentą. Rašome Maironis. Spaudžiame mygtuką Search, pasirinkime, kad ieškome teksto. Ir štai rezultatų tuojaus sumažės. Ir
pasirinkime štai pavyzdžiui šį pirmąjį. Matome, kad tai yra 1895 metų dokumentas, kurį saugo nacionalinė Martyno Mažvydo biblioteka. Vėlgi spaudžiame kairiuoju pelės klavišu. Patenkame į aprašą. Dar kartelį spaudžiame kairiuoju pelės klavišu ir patenkame į e-paveldas.lt puslapį, kuriame šis dokumentas yra. Ir štai mes tokiu būdu, naviguodami per puslapius, galime sėkmingai peržiūrėti arba perskaityti norimą dokumentą. Grįžkime į pradžią ir pamėginkime surasti garsinį dokumentą. Tarkim, Vivaldžio vieną iš žinomiausių 4 metų laikų kūrinį. Rašykime anglų kalbą Vivaldi po seasons. Spaudžiame search. Pažymime, kad ieškome sound, tai yra garsinio failo. Ir tarkim pasirinkime štai šį pirmąją rudens dalį. Norėdami išklausyti, spaudžiame dar kartelį. Ir tokiu būdu mes galime pradėti klausyti. O dabar pamėginkime surasti vaizdinę filmuotą medžiagą. Vėl grįžkime į pradinį puslapį ir tarkim įveskime prezidento Obamos pavardę. Obama. Spaudžiame search. Pasirinkame, kad ieškome vaizdo filmuotos medžiagos, tai video. Galime kurį nors peržiūrėti. Tarkim, štai, čia labai gerai jisai matomas. Spaudžiame kairiuoju pelės klavišu. Dar kartelį ant vaizdo. Atsirandame puslapyje, kuriame šis dokumentas yra. Paspaudę mygtuką play. Mes galime peržiūrėti. Na štai, mes ir susipažinome, kaip galime surasti visų 4 rūšių dokumentus. O dabar aš jums parodysiu, kaip galime ieškoti dokumentų pagal laiko juostą. Tai yra minėta timeline. Spaudžiame explore, tuomet timeline. Ir štai patenkame į tokią laiko juostą, kur visi dokumentai yra suskirstyti pagal metus. Pabandykime surasti Salvadorą Dali. Prašome Salvador Dali. Spaudžiame search. Ir pelytės pagalba. Mes galime pasirinkti kokį tik tais norime dokumentą. Štai, pavyzdžiui, 1793 metų matome paštą Salvador Dali. Spauskime kairiuoju pelės klavišu vieną kartą. Mes paspaudę matome jau šiek tiek daugiau informacijos, tai yra data ir paveiksliuką iš arčiau. Dar kartelį paspaudžiame ant Salvador Dali pavardės. Mes patenkame į aprašą. Norėdami pažiūrėti išsamiau, spaudžiame dar kartą ant nuotraukos ir patenkame į instituciją, kuri turi šią nuotrauką. Štai ir matome. Na, o dabar apsilankykime virtualiose parodose. Grįžkime į pradinį mygtuką, spaudžiame Explore ir Exhibitions. Matome 4 rūšių virtualias parodas. Štai čia yra parodos apie meną ir architektūrą. Čia apie judaizmą bei žydų kultūrą. Čia apie pasaulio muzikos įvairiausius instrumentus, nuo seniausių iki naujausių laikų. O štai čia yra paroda apie rytų Europos vestuvių papročius. Ir pabandykime joje apsilankyti. Pažiūrėkime, kasgi tenais yra. Spaudžiame ant pavadinimo ir mes patenkame į virtualią parodą. Štai čia matome parodos aprašymą, o norėdami parodą pradėti, mes turime spausti Start Exhibition. Ir štai matome temas, kurias galime peržiūrėti. Čia mes galime rasti ne tik vaizdinės informacijos, tačiau ir įvairių liaudės dainų, kaip svečiai vykdavo į vestuves, kaip jaunieji vykdavo į bažnyčią ir kitus įdomius dalykus. Ir pavadinkime kurį nors peržiūrėti. Tarkim, štai svečių atvykimas. Spaudžiame pavadinimą ir jau mes galime peržiūrėti nuotraukas detaliau. Štai čia yra rodiklytės, kurias spausdami
mes galime toliau žiūrėti, kasgi yra parodoje. Kiekvieną kartą spaudžiant, matome vis kitą paveikslą ir vis kitą aprašymą. Grįžkime į pradžią. Ir dabar papasakosiu, kaip galima naudotis Europiano socialiniuose tinkluose, bei kaip skaityti tinklaraštį bei naujienlaiškį. Mygtukas follow us, paspaudę blog, tai yra tinklaraštis, mes tiesiogiai į jį ir patenkame. Jis yra nuolat atnaujinamas ir jame yra pateikiama informacija ir įdomiausi dokumentai, kuriuos galime rasti Europianoje. Štai mes galime pažiūrėti ir senesnius įrašus, tiesiog žemyn, važiuodami su pelyte, mes galime skaityti visą tinklaraštį. Grįžkime atgal ir pažiūrėkime apie Europianos naujienlaiškį. Spauskime newsletter ir skaityti naujienlaiškį mes galime dviem būdais. Vienas iš jų tai yra internetu. Visus naujienlaiškio numerius mes galime rasti štai čia ir paspaudę ant mėlyno pavadinimo, mėlynai parašyto pavadinimo, mes galime jį tiesiog čia ir skaityti. Arba kitas būdas, mes galime jį užsisakyti ir gauti jį elektroniniu paštu. Štai e-mail laukelėje mes galime suvesti savo elektroninio pašto adresą, jeigu norime, tačiau nėra būtina suvesti savo vardą, pavardę bei gimimo datą ir užsiregistravę spaudžiame submit. Į nurodytą elektroninio pašto adresą mes gauname patvirtinamą laišką ir tuomet mes jau galime skaityti naujienlaiškį savo pašte, kurį gausime maždaug 6 kartus per metus. O štai čia tiesiogiai mes galime patekti ir į socialinius tinklus, tai yra Europianos profilį Facebook'e bei Twitter'e. Jeigu jūs esate užsiregistravę Facebook arba Twitter'e, jums tai reikia nueiti į Europianą, paspausti mygtuką like ir nuolatos galėsite sekti naujienas. Ir štai paskutinis yra My Europiana. Čia nais yra galimybė susikurti savo asmeninę paskyrą. Jeigu jūs naudojatės pirmą kartą, tuomet reikia spausti register. Suvedę elektroninį pašto adresą, jūs tuo paštu gausite patvirtinamą laišką ir sekdami tolesnius nurodymus jau būsite prisiregistravę. O jeigu jūs jau užsiregistravote ir norite išmėginti, tai reikia spausti login. Ir pamėginkime, aš suvesiu savo elektroninio pašto adresą ir pasižiūrėsime, ką aš tenais turiu išsisaugojusi ir kaip tai padariau. Suvedu slaptažodį, spaudžiu login ir štai matau, kad aš esu prisiregistravusi jau čia mano vardas Laura, esu išsisaugojusi 3 dokumentus, 3 paieškas ir 4 aplankus. Tai šiek tiek trumpai apie juos. Spaudžiu ant numeriuko ir matau, kągi aš suradus išsisaugojau. Čia paspaudusiu, aš matau, kokias paieškas aš išsaugojau, paspaudus ant paieškos, aš matau, ko aš ieškojau ir visus rezultatus, kuriuos radau. O štai čia, save text, tai yra aplankalai ir, tarkim, aš susikūriau kelionės ir muziką. Kelionės, tai yra aš viską, čia iš šį aplankalą viską dedu, kas yra susijęs su kelionėmis ir man yra įdomu, ir muzika. Kągi aš, kasgi man patiko ir kągi galbūt norėsiu ateityje paklausyti, kad nereikėtų vėl iš naujo man ieškoti. Norėdama baigti darbą, aš spaudžiu logout ir patenku vėl į pradinį Europianos puslapį. Tai štai visi ir susipažinome iš arčiau su Europiano. Tikiuosi, buvo naudinga ir įdomu ir ačiū, kad klausėte. Tai labai dėkuome panelį Laurai už tokį išsamų ir įdomų pasakojimą. O dabar mes vėlgi padarysime labai trumpą pertraukėlį ir po jos jau grįšime su trečiaja mūsų transliacijos dalimi, tai yra jūsų visos laidos metu uždavinėtais klausimais. Ir dabar norėtumėm pereiti prie paskutinės mūsų transliacijos dalies, tai yra jūsų žiūrovų visos laidos metu pateiktų klausimų, kuriuos užduosime paneliai Laurai. Taigi, pažiūrėkime, ar turime klausimų. Taip, turime. Taip, tai Aldona iš Pasvalio rajono mūsų klausė,
Ar yra ribojamas skaitmeninėje paskyroje saugomų dokumentų dydis? Tai prašau, Laura. Iš tikrųjų, šitos informacijos, kaip ir Europianoje, nėra pateikta. Tai kiek aš iš tų keltą išsisaugojau, tai jie nebuvo ribojami, tai tiesiog reikėtų pabandyti. Tai dėkuoju, Laura. Dar turime vieną klausimą. Iš Molėtų bibliotekos mūsų klausė ponia Zita. Ar atsisiuntimai į elektroninį paštą nieko nekainuoja? Ne, siuntimai į elektroninį paštą nieko nekainuoja, kaip ir visas naudojamasis Europiena yra nemokamas. Supratau, labai ačiū. Taip pat dar turime klausimą, Dalia iš Skuodo rajono klausė. Ar Europianoje pateiktą informaciją galima naudoti moksliniame darbe? Labai geras klausimas. Taip, Europianą galima naudoti, Europianos portale rastus dokumentus galima naudoti moksliniuose darbuose, tačiau rekomenduotina kaip šaltinį nurodyti ne Europianą, tačiau tą instituciją, kuri ir saugo tą dokumentą. Dėkoju. Ir matyt paskutinis klausimas, tai yra bibliotekininkė iš Kauno mūsų klausė, ar kokia kalba reikėtų rašyti ieškomą žodį? Ar tai būtina daryti lietuvių kalbą, ar reikia rašyti originalo kalbą? Iš tikrųjų, geriausia yra rašyti originalo kalbą, nes tuomet paieška bus tikslesnė. Tačiau jeigu jūs nežinote originalo kalbos, jūs galite pamėginti ir rašyti lietuvių kalbą, ir Europianą neradus rezultatų jums tiesiog pasiūlys panašų ir greičiausiai bus parašyta Europianos pasiūlytas originalo kalba ir toliau galėsite sėkmingai tęsti paiešką. Tai dėkuoju, Laura, tau. Ir šiaip dėkojame visiems labai žiūrovams už pateiktus klausimus. Jeigu jų dar turėsite, juos galite užduoti panelį Laura Šimkutį. Kontaktus nurodysime štai čia. Tai galite parašyti ją į e-mailą ir jinai labai su mielu noru atsakys jums į jūsų užduotus klausimus. Taigi, dėkojame labai žiūrovams už tai, kad žiūrėjote, taip pat mūsų studijos svečiams už apsilankymą, tai visų pirma poniai Sandrai Leknickienei, kuri mums taip įdomiai papasako apie portalą ir jo atsiradimo istoriją, ir taip pat paneliai Laurai Šimkutį, kuri mums parodė, kaip galima praktiškai naudoti šiuo portalu. Ir dargi labai norėtumėm padėkoti projektų bibliotekos pažangai, kuris mums ir padėjo suorganizuoti šią internetinę transliaciją. Taigi, šiam kartui tiek ir pasimatysime kitais kartais.